Sniego karalienė apie veidrodį ir jo šukes. Buvo toks baisus žynys. Vienas iš pikčiausių, tikras kipšas. Vieną kartą jis labai įsismagino ir padirbo tokį veidrodį, kur kiekvienas geras ir gražus daiktas atsimušęs jame dingdavo. O piktas ir bjaurus buvo matomas aiškiai ir rodėsi dar bjauresnis. Gražiausi reginiai, atsimušę tam veidrodį, turėjo panašumą į virtus špinatus, o geriausi žmonės regėjosi šlykštus arba stovėjo aukštyn kojomis – beliemens. Veidai būdavo taip iškreipti, net negalėjai pažinti. Į kas turėjo dedirvinį, tai jį išplisdavo per visą jo nosį ir skruostus. Toks veidrodis labai džiugino žynį. Jei tik žmogui ateidavo į galvą kokia gera ir kilni mintis, tuoj veidas išskreipdavo ir žynys juokėsi, džiaugdamasis savo nepaprastu išradimu. Visi žynio mokiniai, jis turėjo savo mokyklą, visur pasakojo apie tą veidrodį, kaip apie kokį stebuklą, tvirtindami, kad tik dabar atėjęs metas matyti žmogų ir net visą pasaulį tokį, koks iš tikrųjų yra. Lakstė visur su tuo veidrodžiu ir galop neliko nei vieno žmogaus, nei vieno krašto, kur būtų neiškreiptas jame. Galop jie įsinorėjo nulėkti į dangų, kad galėtų pasijuokti iš angelų ir paties viešpats Dievo. Kuo aukščiau lėkė su veidrodžiu, tuo labiau viskas jame krypo, viskas darėsi bjauresnis, net sunku buvo laikyti rankose, bet jie nesiliaudami vis artyn kilo prie angelų ir Dievo. Staiga veidrodis baisiai persikreipė, sudrebėjo, sprūdo jiems iš rankų, krito žemėn ir ištiško į milijonus, bilijonus ir dar daugiau šukelių. To šukelės padarė nepalyginti daugiau pikto, kaip pats veidrodis. Kitos, tokios smulkios kaip dulkelės, išsisklaidė po visą pasaulį. Ir kam pateko į akį, ten ir paliko. Žmogus su šukele akyje viską matė išvirkščiai, arba tik tai, kas buvo negero, nes mažiausias krislelis turėjo viso veidrodžio ypatybės. Dar prasčiau buvo, jei kam šukelė pakliūdavo į širdį, tada širdis pavirsdavo į gabalą ledo. Pasitaikydavo šukių, didumo sulig lango stiklu. Pro langus su tokiais stiklais nepatogu buvo žiūrėti į savo bičiulius. Kitos šukelės buvo įstatytos į akinius. Ir nelaimė buvo su tokiais akiniais žmogui, norėjusiam viską gerai matyti ir teisingai spręsti. O tas žinys be galo džiaugiasi, net jokais plyšo. Po orą skraidė daugybės tų šukelių. Paklausykim, kas atsitiko.